Dar nepradėti. Tai tu visą laiką didini pagal save, tai bet kurio. Ne, bet tu gali pasirinkti. Nu, taip, o tu gali ištrinti, ką nori. Vėl sveikintinas? Ne, tik šitą sakysim. Top 5 ir viskas. Pasiruošęs? Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Top 5 dažniausiai daromas mokinių klaidos. Numeris 5. Tai kokias dažniausiai tavo mokiniai daro klaidas? Per sunkius akordus ėjimo. Dažnai akordus galima supaprastinti. F akordas geriausias pavyzdys. Jo, nekeliu 10 kg akordo, pasiėmu 2 kg lengvesnę. F akordas, tai nėmo pilno sudėtingo su bare kažkokio, aš jau mūsų paprasintą sumažintą. Įsiūlo nesimokyti bare. Kaip C, čitinti biškai reikia. Kaip C akordas, bet aš trečio ir antro piršto nuleisiu žemiau vieną stygą. Trečias antras pirštas eina vieną stygą žemiau ir gausius pirmas pirštas, antras stygą, pirmas skirsnis. Antras pirštas, trečias stygą, antras skirsnis. Ir trečias pirštas, ketvirtas stygą, trečias skirsnis. Daug lengviau tokį prispausti. Tas pats F. Numeris 4. Tai ketvirtas, va, netinkamai pastatytas pirštas. O kodėl netinkamai? Kad jis būna per toli nuo metaliuko, atsigula, arba dar prasčiau būna per sanariuką. Va, taip. Atsigula? Kaip taip. Supras pirštas atsigula? Taip, kliuk, kad atsigula ant stygų. Žodžiu, bet ne, realiai statai pirštų galiuko, tą turime. Taip, galiuko. O, labai nes pradžioje dažnai nesupranta, kad va, turim problemų, ypač pradedantieji su tuo sanariuku. Dažnai va taip, kaip sanarys, jis stengiasi kiek nori ir ta prieš buvusi stiga neskamba. Tai kad sanariukas į viršų būtų, ir tada pirštas atmenai stygės, nelies kitų stygų ir skambės. Jo, pirštas nelies kitų stygų. Tiksliai pastatytas ant stygų. Numeris 3. Tai sekantis būtų akordų pakeitimo greitis. Ką turiu omeny? Dažnai akordą pasiemi, susirandi, dainuoji, o ritmą jau tada kažkokį kietą, fainą, greitą, varai, dažną, pragroji, viskas gerai. Kol reikia dešinę ranką, viskas gerai, viskas gyvenimas fainas. Tik reikia keisti akordą. Pauzę, kol aš pakeisiu iš vieno akordo į kitą. O kai pastatau, tai vėl galiu greit groti. Tai kad šito nebūtų, ką galim padaryti, kad akordai keistųsi be pauzų. Tai aš groju daug lėčiau, jeigu aš moku kažkokiu greičiu, ne mano greitis kažkoks va toks yra, tai aš groju dvigubai lėčiau, negu aš sugebu, specialiai lėčiau, negu aš galiu, bet visą laiką galvoju priekį. Visą laiką įsivaizduoju, fantazuoju, koks bus sekantis akordas. Kur statyti pirštus, koks tas akordas bus, kur mano pirmas pirštas eis, kur trečias. Ir vizualiai atrodo maždaug taip. Aš groju C akordą, mano sekantis akordas, pavyzdžiui, G. Tai aš groju ne. Nu, nes aš taip galėčiau sugroti, bet aš pakeisti taip negaliu. Tai vietoj to aš darau lėčiau. Taip, kantrybės reikia. Visą tą laiką galvoju, kur čia reikės dėti tą G akordą. Kur pirmas pirštas, kur antras bus. Maždaug jau įsivaizduoju. Ir kai ateina laikas pakeis, kadangi aš jau matau, mano žvilgsnis nenuleidžiamas, ane, ir aš keičiu lėtai, bet be jokios pauzės. Sekantį akordą vėl galvoju į priekį ir pakeičiu be pauzės. Lėtai, bet be pauzės. O tada, kada aš moku lėtai, bet gerai, tai greitai pridėti jau gana lengvai. Taip padariau, kad akordas keistis be pauzės. Šitai padaryti dar kitaip galima. Na vaip. Reikia. Mes judinam tuos pirštus ir mokam prispausti. Ir mokam juos perstatyti. Bet jie mūsų neklauso, nes kas? Neklauso galva. Visas darbas yra su galva. Aš pasakysiu vieną būdą, ne visiems tinkama, bet kam tiksliai išmoksit greit jungti akordus. Tai reikia pirmiausia susirasti gerą filmą, laidą ar serialą. Mėgstamą. Ir čia padės man gitarą groti? Super. Gerai. Klausyk. Pasileidi. Avengeriai. Pasileidi. Jis trunka bet kiam minučių, bent valandą, tai įsivaizduok. Ir tą valandą kiam minučių, kažkokia akorda, kurį mokais, va taip va minkai. Nieko, su šia ranka net negroji. Sėdi ir minkai. Sėdi ir minkai. Ir smegenyse fiksuosi pastatymas. Ir paskui minkydamas, tu gali jau truputį pakelį, o pirštai pasilieka savo vietose. Nežinau, ar kamerai matys, pavadėk biškai išaiškingiau pakelt minkyt. Va, va. Ar ne? Prispaudžiu, atleidžiu. Ir viskas. Ir taip, kol žiūriu visą seriją. Žodžiu, pilnai aš užprogramuoju smegenyse. Vieną akordą, kitą seriją.
kitą akordą. Ir tada man juos jungti nebus jokios problemos. Aš dar tokį mėgstu, galiu paįvainti. Prispaudi, pilnai atleidi ranką, vėl prispaudi, vėl atleidi. Toksai daugiau tarsi darbo, toliau ta ranka keliauja. Bet taip. Tada iš nulio visiškai ranka paruošta. Čia žinai, per kiek minučių, tai tu taip kol padarysi, tai padarysi gal kokį tūkstantį kartų, jeigu taip pagreitai. Gerai. Bet, jeigu aš šitaip darysiu nuo nulio, nuo laisvos rankos, tai aš bet kokio akordo vieną sudedu, laisvą ranką kitą, laisvą trečią. O taip aš vieną akordą moku sudėti ir kai reikia keisti, Nu jo, dar gali čia romėlis tavo atrodo. Mes čia bandom. Tie topai viskas čia kol kas bandom. Atrasim, kur jau mums įvežėsi važiuoti. Nu, koks dar? Topas numeris 3. Jei, turiu bus. Ir numeris 3 ir 2. Numeris 2. Numeris 2 mano firminis. Visi mano mokiniai žino. Tai jeigu nori mokytis groti gitarą, nedaryk vienos klaidos, nelaiky gitaros kur nors dėklį ir toli nuo savęs. Šalia. Gitara turi būti šalia, išimta iš dėklo, taip kad vienos rankos pasiekimų pajėgti. Už tai šiek tiek išmokai groti. Neleidžia padėti. Dar trūksta, aišku, bet šiek tiek jau išmokai. Į mokyklą reikėjo nešiotis gitarą, tai aš norim tai. Net negroja, bet turėjo spintelį gitarą būti padėta. Va, nes tada susinervini, paimi ir... Švelnumo jausmas užimas paimi ir... Bet šiaip tu sakydavai, aš jau geriausias poilsis tai yra vieną darbą pakeisti kitu. Darai namų darbus, darai kokį nors darbą ten, nežinau, kokį projektą, pieši kažką, palauki su projektu, žinai, padedi ant stalo tą lapą, pasiėmi gitarą, pagroji vieną kitą akordą. Yra toksai net terminas šitą pomidoro. Pomidoro terminą? Kaip jis vadinasi, pomidorė, kažkaip tai, kada sukūrė vienas italas, tokį matėt pomidoras, pasukiai, po 25 minučių jis bzizis padaro, reiškia, turi daryti pertraukėlį. Ir jeigu žmogus daro pertraukėlis kas 25 minutės, jo darbo našumas būna daug geresnis. Čia o kodėl pomidorą reikia pasukti? Jis už tai sugalvojo, kad būtų įdomu ir atkreiptų dėmesį, tai tą laikroduką padarė ne šiaip paprastą, bet padarė tokį kaip pomidoro, kad laikytų jį pasukį ir tas pomidoro formos. Už tai yra net programėlės apsai įsives, pamatysi. Jeigu būtų ne pomidoras, tai niekas apie tai nekalbėtų. Jo. Pomidoras, tai juokingi. O gal jo kažkoks vardas ar pavardė buvo pomidorė kažką, to aš neprisimenu. Numeris vienas. O numeris vienas, tai iš tikrųjų labai rimtas dalykas. Dažniausiai susiduriu, kad mokiniai, kada nori groti ar dainuoti, tu nori iškart visą dainą dainuoti, visą kūrinį išmokti ir tu jį mokasi dideliais gabalais. Čia tas pats kaip eilėraštė, ar nepradedu mokyti 6 posmelio eilėraštį, visą perskaitau. Ką prisimenu, nieko. Vėl perskaitau, vėl nieko. Vėl. Ar ne, eilėraštį mes mokomės dažniausiai po vieną eilutę išmokom, tada antrą eilutę, tada vieną posmelį. Nors aš turėjau, žinok, vieną mokinį, jisai turėjo fotografinį atmintį. Aš jam daviau tabulatūrą natas, jis atsisėdė, žiūri minutę. Aš laukiu, sakau, gal davai pradėsim grot. Jisai žiūri. Sakau, gal nesupratai kažko? Jisai toliau žiūri. Netrudydama, žiūri. Jo, jisai, aš pasimetęs. Praėjo kokias 3 minutės, jis pasižiūrėjo tą lapelį į šoną ir viską sugrojo. Nu, bet čia jau retas. Jo, čia retas. Čia jau labai va, tai dažniau už tai pasiimat labai labai mažą gabaliuką, tam reikia kantrybės. Vat vakar mokinau su mokiniais, ar ne? Trakų pilį ir 2 eilutės. Pelėsys ir kerpė ir viskas. Pelėsys ir kerpė. Ir jeigu tai 5 minutės pavarysi, tikrai naktis apnuosi tos pelėsis ir kerpė. Jo, atrodo jokingai, bet paimi vieną žodį, paimi 2 žodžius, 3 žodžius ir suki vėl ir vėl ir vėl, atrodo nesąmonė, atsibosto, bet taip gerai iškalė. Po to vidurį nakties atsikėlė pelėsis. Gerai. Už tai atsirado pelėsinis sūrinis, beje. Ką? Dėl to, kad... Pelėsinis sūrinis. Dėl to, kad naktis atsikėlė pelėsinis. Jo, taip dainuoja. Ir mokus. Tai čia va tas pavandymas buvo, nežinau, kada tai gal dešimt. Nes kodėl, sako, aš kartuosiu 100 kartų kiekvieną dainą išprotėti, bet iš tikrųjų vieną dainą išmokus, vieną akordą, vieną junginį, tai lieka visam gyvenimui. Tos kombinacijos vieną kartą išmokus daugiau mokytis nereikia. Ir kurie šitą padarys patarimą, nori, pasakysiu vieną bonusą. Pelėsim. Bet visiems nesakyti. Tai aš sužinau, kad rimtos tarptautinės firmos, kada ieško žmonių darbuotojų, ir jeigu CV įrašo, kad groja kažkiek tai metų muzikos, jie turi labai daug pirmumo teisę, nes jie reiškia, jie turi kantrybės pasirodo ir veikti tai, kas nepatinka kartuoti 100 kartų. Ir tai yra labai vertinimo. Naudokite. Paruošti vergovį vėl žinotą patį. Jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo jau turimo žinias, spauskite nuorodą pačią. Nepataikė ranką. Gerai, kad yra background muzika, bet visą keistumą už dengą.
Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.